Nenusilaužk kulkų šnelių. Namai gražiai sutvarkyti, o visi bankai. Aš ko nesimato? Nežinau, viskas yra kažkokia nesąmonė, bet mes turim su šito gyventi. Kažkaip dovanų. Ir labai kas nors patinka, tai sakai, žinai, kam patiktų šitą dovaną kalėdą? Man. Jo, ir batys labai džiaugiuosi, tai... Nežinau, jį didn't have me, jie, jie. Follow white rabbit. I'm taking potions, call me Alice. Watch me grow taller. Yeah, rabbit's watches in his pocket. Yeah, he stays late. But he leads me, so I follow. Mano budėjimas. Karoči, mano budėjimas. Bet aš dabar čia kaip ir nedalyvavau, nes čia dalyvavo labiau patyrę gydytojai šitame reikale visam. Karočinu ir Danelio. Žiūriausiai, kad dabar viskas užkišta tą koroną ir kad atsitinka šiaip kas nors. Tai reikia skraidinti kur nors toli. Nu va, gavau bent pirago iš slaugytojų. Išėjau laisvę. Dabar dienų sėdėjimo. Vienas dabar grįnas oras. Danelio. Žodžiu, aš grįžau namo, man reikia Maksimus pasimti. Kaip pizzetą sutikau pakeliui. Žodžiu, man reikia duosiu. Nenusilaužk kulkšnelių. Čia yra mano kalėdiniai dar visokie. Aš turiu net auksinių žvakių. Žiūrėk. Be reikalo pasakys, dabar žinosiu, kur jį pasimt. Kurek tolėtų, kai? Įsilaužčiu. Bet man irgi reikia. O tai man nori šitą dalyvaus. Nes man irgi reikia. Tai pasimk. Na, tai gal tu man dabar tos gaila. Tai gal dvi turi pasidalintumėm. Turiu tris. Tai vieną man tokį. Žiūrėk, aš jau tokio dovanoju savo rūsą. Ačiū. Kokia gražiai su raištuku. Gerai, dabar žiūrim, ko čia dar. Žiūrėk, čia yra mano partai, iš ko man reikia. Va. Ten zebrinis ar leopardinis? Jo, čia toks kačiuko reinas. Ir šito man reikia, čia yra mano mėgstiniai. Dabar jūsų. Dėkui. Dar viena, o dieve, misteriška ranka. Dar viena, dėkui. O Jėzus, tu. Aš turiu, tau nebereikia mokytis. Aš tą patį turiu. Medicin, Deutsch. O dieve, gerai ko dar yra. Tai jeigu tai yra čia, jeigu tau kada reikės įsikyti. O ne, jau papuošta. Tai yra net jau ir po... Žiūrėk, ar su lemputėm? Su tom lemputėm. Ir čia mano, sakau, mano rusys, aš neįsiu savo rusį ir man čia būna staigmanas. Šitą man irgi reikia. Žiūrėk, turiu visokį nepradaryti žaisti. Wow, prikupiai. Žinai, dėl ko jie nepradaryti, nes čia reikia pačiam surišti ir aš labai tingėjau. Vat ir paaiškinimas. Jau taip, vienybė. Tai žiūrėk, pralaisvėjo rusys. Nu jau normaliau. Dabar tik pilna dirbtinių visokių papuošimų galiu. Aš čia vėliau dar atužosiu, aš dabar nenoriu dar kalėdam puošti, nes dar yra biškai parengsti. Jo, jo. Man gruodžio pirmos kažkur taip. Va, gerai. Advento kalendorių dar nusipirk. Jo. Kur čia buvo? Bildukai. O die, kaip išsigandau. Taip, bet mane visose vlogose būna kokį nors. Matai ten, kur trenkiasi dalis. Jo, girdėjau. Kur balkono dalis trenkiasi, nors aš buvau uždarytas. Ir nufilmavau. Siaubas kažkoks. Sane, pastoja. Žinau, kad tiesiog garsiai būna. Pasme, kokie nors fizikiniai, kai atsitrengia kažkas į kažką, arba nukrenta, arba kaimynai. Ne, ir būna be paaiškinimo. Šitą gali ten toliau palėti, bus patogiai, kad jis atrengia. Ja, tik su... Nelaimelis lagamina. Bet vienas egas daiktas šitom rusynos. Bet čia mano kompas, o dieve. Kompas? Aš turiu kompas. Vidurį kelią guliu. Jo. Aš sakau, aš su bomžiai.
Jo, bomžė. Aš esu visiško bomžė, galiu pasakyti. Namai gražiai stvarkyti, o rusys belekai. Aš, ko nesimato? Lė. Pukeliai. Šia kalėdini labai. Šitos gal pasiemi. Gerai, čia Martino patingas toksai. Jo, ką tik džiaugiu. Su braškytėm. Nu, ačiū. Šiek tiek krubelių, tai vienam savaitgaliui pasiimta. Nu, čia man savaitgaliui dabar dar nusivežti. Štai baisa atrodo, kad tu sapapilo prie tos operacijos krivo manukė. Atrodo kaip tokia paugliukė su savo kožyte. Jo, aš man dar net 30. Dar mato tikrai. Dar net 30. Kaip laimingai, kad sutikai. Sutikai, kažkaip per akcentas. Kaip pasisekė, realiai, važiuoju iš darbo, žiūriu, eina du tokio juodų. Juoduliai kaimo. Kaip ir nieko įdavim gali, ne? Nu. Vergai. Aš dar galvoju varyti, nemoriu varyti iki rūsio, bet galvoju, noriu to mėgstinio. Susirasti jį bent jau, galvoju, varysiu iki rūsio. Va, prašau. O tai spolius šarėt ar šarėt asilus? Asilus. Ir vardus davėm. Kur saulėgražių lauko, ne? Jo, prisijaukinom, jo bėga pas mus. Tai, kaip faina. Jo. Ta gali į savo mandą. Ai, toks jau čia. Čia yra mano žeminės miškas. Va, viskas. Davai. Čia reikia. Pažiūrėkit, koks gražus toks raudonas vakaras. Čia mano namas. O, kaip nerealiai. Labas dienas ir sveiki atvykę į mano naują vlogą. Šiandien yra ketvirtadienio vakaras, aš grįžau po darbo, kuriame buvau nuo trečiadienio ryto. Jau jums atsibodo, kad aš tą tai kartoju, bet aš negaliu nustoti šitą kartoti, nes tai paaiškina, kaip kodėl aš šitai atrodau baisiai. Nes aš jau visiškai nebeturiu jokio ūpo nieko. Noriu tik savaitgalis, kad kuo greičiau ateitų, dar rytoj 6 valandas atidirbti. Ir viskas, ir savaitgalis, ir vėl. Ir vėl gyvenu nuo savaitgalį iki savaitgalį. Aš niekaip neišmokstu džiaugtis va tom darbo dienom. Nu, niekaip neišmokstu džiaugtis, nesuprantu, kas yra. Man vis tiek, aš laukiu to penktadienio, kaip nežinau kas. Šiandien irgi jau buvo tokių fazų, kad jau pavargau vakar ten tų nesąmonių darbę visokį. Suprantat, kas yra, mes operuojam per tą koroną. Ir nėra mums kur iškelti tų žmonių, jeigu būna kokių nelaimių. Atvarė su sraigtasparniu dėl to, kad pirmiausia vieta yra už ten 100 km ir kažkiek. Nu ir karočio, nu ir mano tokia nerva dalykai. Ir kažkaip, nežinau, viskas baigės gerai, ačiū Dievui. Bet šiaip buvo geras budėjimas ir naktį niekas neskam. Nečiupinėk veido, Indre, nečiupinėk, negalima čiupinėti. Niekas man neskambino, bet miegojau labai prastai, dėl to, kad, nu ne, užmigti aš budėjimo režime, nu aš budžiu, nu neina man užmigti, aš vis galvoju, kad to skambins. Tai žiūriu, šiandien miegojau ir šiandien stovėjau nuo 7 ryto iki 16 vakaro ant kojų su dviejom pertraukėlėm. Atstovėjau paskutinį operaciją 4 valandas su tuo švino žiūrstu. Kuris belekai man skauda paskui. Dar reikia pasilenkus stovėti ir dar ten suplyšo nugaros smegenų dangalas. Vienas iš vadovų operavo. Suplyšo tas dangalas, siuvam 2 valandas, ten nervai išlindo. Reik pasilenkus, man reik siurbti tai vietai. Man kakla tempia, ta švino toks yra dar apygaklė tokia. Nugaras skauda mano švino prijuostis. Aš keidavau į sportą, man taip neskaudėdavo, bet dabar esu ištežus, išglebus. Žiauriai sunku buvo fiziškai. Ir jo, beveik laiku išėjau, biškai gal po 4. Važiuoju ir žiūriu, eina mano sesė su savo draugu. Tai paėmiau jos, davežiau iki namų ten likusi pusę kilometrą. Nes jie vis laik varo tokių asiliukų šertę, su tas asiliukus rodžius jum, ten yra už saulėgražų lauko, ir jie eina pasivaikščiot, kai mano sesė po darbo grįžta, nežodžiu. Jo, ir aš, o mano planas buvo nuvaryti į rūsį, kad pasimčiau savo žeminius rūbus. Nu, jau čia vieną maišą buvau pasiemus, jau tie mėgstiniai čia guli, bet aš turiu dar labai daug žeminių rūbų, kas mane žinot ir žiūri, tai kad, nu, aš neapsiriboju minimumu. Tai aš dabar viską susitempiau ir aš to padarysiu, jaučiu tą greitą įfilmavimą, kaip aš tos rūbus, aš nežinau, kur jūs dabar dėti. Aš vieną kabyklą išnešiau, nes buvo man jos per daug, bet dabar vėl jas reikia nuvėl, aš tikrai dabar neįsiūrus ir netemsiu jos vėl. Jo, tai pasiėmiau aš tos mėgstinius, dabar čia biškį dar pačilinau internetą,
atsigeriu arbatos mėtų ir dabar įkėliau ką tik vlogą prieš tai buvusi, tai tikiuosi jį stropiai žiūrite. O aš, jo, susižiūrėsiu savo outfitą, nu man dabar tas, vat, būtent tas, po tokios dienos, vat, tas outfito susidėjimas, man čia yra tokia atgaiva sielai, žinokit, ta prasme, nu, kažkaip, nežinau, šiandien vėl jau taip, tas 4 valandas stovint jau irgi pradėjau mąstyti, nu kaip čia, kodėl, už ką, bet paskui, nu, čia kokias būna minutės trukmės mintis ir paskui pagalvoji, dėl ko tai darai visą ir vėl būna viskas ok, ir ant galo vėl buvo gera nuotaika. Sakau, nu, būna fiziškai, kai sunkus momentai, būna, kad tikrai nesupranti, kaip čia taip. Karačia, tai va, jo, ką čia dar, nu, daugiau kaip ir nieko naujo, prabūtų tam darbė, vakar sakė, buvo gražus oras, visi buvo laukę, aš nebuvau, šiandien ir nebuvau. Toj vėl einu iš ryto į operacinę, o paskui reikia man labai daug, aš šiandien galvau, kad aš ilgiau sėdėsiu, bet jau man tai buvo blogo nuo visko. Nu, tų 2 dienų, kad aš jau bėgau namo paknopstom. Kita savaitė bus žiauri, 2 budėjimai, 9 amerikiečiai, konsultacijos ir operacijų dienos iki vakaro. Aš nežinau, žinokit, reiks kažkaip išgyventi. Budėjimas pirmadienį, penktadienį. Aš nenoriu apie tai galvoti, negalvojam apie šitą, negalvojam. Rytoj penktadienis, rytoj prasidės savaitgalis. Įkvėpėm, iškvėpėm. Nemastom apie dalykus, kurių dar nėra. Ir nemastom apie problemas, kurios dar neegzistuoja. Aš vis atlinkus esu apie tai galvoti. Tai žodžiu, viskas, baigiam čia šnekėt. Einu savo šmutkių tasyti. Nes tokiomis dienomis tai yra vienintelis mano džiaugsmas. Sorry, bet vienintelis mano džiaugsmas. Žiūrėkit, nei kur išeisi, niekur negalima išeiti, nėra jokios kultūros, jokių renginių, jokių draugų. Pasakė bendradarbė, buvo susitikusi draugė dviese, parkavimo aikštelėje kažkokia prekybos centro, sutiko savo draugę, nu bendrą draugę. Ir jos trysė pasišnekė, iškart policija atvažiavo, nes buvo netoliese, pamatė ir davė baudas. Už tai, kad 3 namų ūkiai. O vaikam įvedė 1 draugo taisyklę. Vaikas gali turėti tik 1 draugą. Tai va. Tai, žodžiu, yra tik darbas ir namai vienam. Čia, nu, man toks gyvenimas tinka, kas mane žinot. Bet vat ir vienintelis dabar šiandienos džiaugsmas yra išsiplauti podelius, tiksliau sudėti indaplovę podelius ir pasėti savo, ką aš apsirinsiu savaitgalį, kai sutiksiu su mama. Šiukštu tik netrysia, kad tik draugas neprisijungtų, nes galim gauti baudas, bet dviese dar galima. Kažkas klausė, ar aš dabar vis tiek toliau važiuosiu į Hamburgą. Žmonės, šitas nesibaigs niekada, tai bus visą gyvenimą su mumis šitą koroną. Ir aš dėl to nežadu nutraukti santykių, nei su šeima, nei su draugu. Nes, atsimenu, mane metų pradžioje labai kritikavo, kad aš važiuoju pas draugą, bet aš žinojau, kad tai nesibaigs niekada, gal po 3-4 metų, ir tai neaišku. Ir tikrai važiavau ir važiuosiu, nes aš nesiruošiu gyventi dabar vienuolio gyvenimo dar 5 metus. Ta prasme, nu, nesiruošiu, sorry, nei nutraukti santykius su nieko vien dėl to, kad korona yra, kuri visada bus dabar. Visada, pažadu jom, tikrai niekada jį daugiau iš mūsų nebedings. Ir tai klausimas tik tiek toks yra, kiek mes to imunitetui gausim, ir ar ilgam, kol kas, nežinau, nėra labai didelis šansas, kad ilgam gausim 3-6 mėnesiai. Kaip mums reikės viso šito gyventi, aš neįsivaizduoju, bet tai yra mūsų naujoji realybė, ir ji tokia yra, ir ji nemanau, kad kažkaip labai pasikeis. Tai žodžiu. Tai va, tai važiuosiu ir toj Hamburgą. Darbo kontaktai yra neribuojami. Šiandien vėl operacinės valgykla. Nu, reikia tarp tų operacijų kažko atsigerti ir suvalgyti. Nu, ir sėdim. 8, 12 kvadratinių metrų kambariukė. Be kaukų, nes valgom. Nu, čia yra viskas tokia nesąmonė. Nu, gnėsiu aš į tualetą valgyti. Nu, karačio. O šiaip tai dabar FFP kaukės mum įvedė po tų mūsų visų čia koronos žydinių. Nežinau, viskas yra kažkokia nesąmonė, bet mes turim su šito gyventi. Viskas pamirštam, kas buvo 19 metais, kad mes visur vaikščiam be kaukų ir baliavojam. Šito nebėra, yra 1 žmogaus, 1 draugo taisyklė, būti namuose, dirbti ir būti namuose. Dirbti, grįžti namo, paėst, gulti, vėl dirbti ir va taip mes dabar gyvensim. Tai manau, kad kiekvienas turim susirasti savo kažkokį džiaugsmo šaltinėlį, kad ir kas tai va būtų. Na, tai va, viskas, užteks, einu šmutkį savo traukti iš čemodanų.
ta vakarienė, tai makaronai pilno grūdo su tokiu va pesto padažu, kurį pirkau savo karantinam, bet neišnaudojau. Labas rytas iš penktadienio. Pagaliau pasidažiau, pagaliau normaliai atrodau. Paracusiu tą outfitą. Jo, miegojau iš tikrųjų kažkaip keistai, labai atsibudinėjau dažnai ir praeitą naktį ir dabar. Nežinau, kas yra su to miego, kažkokia gal mėnulio fazė, tai tikiu, savaitgalį miegosiu geriau. Susiruošiu, susidėjau daiktus, maisto produktus, kuriuos reikia vėl važiuoti po savo kitie. Jo, viskas susidėliojau, kelius grinai penktą, kad spėčiau viską ramiai pasidaryti. Ir šiandien į darbą iki pirmos, arba dar biškai anksčiau gal išeisiu. Ir varysiu hamburgą, mano šiandien planas, aš norėčiau iš tikrųjų į IKEA nuvažiuoti. Nes noriu dovanas jau kalėdinės pradėti pirkti, tai IKEA būtų dovanas mamai ir sesiai, nes joms namams visada visko reikia. Tai žodžiu, pažiūrėsim. Gal pavyks. Nežinau, žiūrėsiu kaip kamščių situaciją ar panašiai, nes tam reikia dar davažiuoti. Jo, tai labai džiaugiuosi, šiandien šalta, visu. Aš jau šiandien apsivilkau šitą megztinį, kurį planuoju ir rytoj vilktis fotosesijai. Nu, tikiuosi, išdegs šitas planas, labai tikiuosi. Ir jo, va, mano kerzai. Toks va diržas, man jis čia labai tinka. Mano paltas toks, irgi smėlinės spalvos, tik šviesesnės. Ir bus dabar juoda kuprinė, o vėliau juoda rankinė. Nu va, kad būtų išbaigtas vaizdas, kažkas va tokio. Aukso detalės ir... Na, taip va, ir varysim rytoj, tik aišku plaukai bus išplauti ir labai gražus. Štai koks rytas gražus penktadienio. Tai labukas, pasiėmėm pumpkin spice latte, nežinau kaip tarės iš tikrųjų. Pavostom. Pumpkin spices. Aš taip ir nebuvau Starbucks'e. Taip ir nebuvau, neprisiruošiau niekaip nueit, bet gal dar bus, galvoju. Visai norėčiau nueit kada, bet, nu, žodžiu, nesvarbu. Pasiėmėm McDonald'o, nes šiandien vėlgi nieko nevalgiau, buvo labai hektiška diena. Aš man cukraus neįdėjau, prašau ekstra cukraus, nes visai, kad duodam McDonald'o reklamas be cukraus. Ok. Buvo labai hektiška diena, labai daug visko, bet viskas gerai, išėjau 40 minučių anksčiau ir varau, aš nešauku dešį hamburgą, nes noriu nulėkti į IKEA, kadangi bijau, kad gali uždaryti visas parduotuvės, o man reikia kalėdinės dovanas nupirkti. Ir būtent pirksiu praktiškus dalykus mamai ir sesiai čia IKEA'ui. Tai žodžiu, jo, tai noriu šiandien spėti nuvaryti, nes mano draugas jau kada čia sustinkam, kada einam apsipirkti maisto. Sakau, tu neskubėk, va, aš ten man dar reikia laiko. Tai žodžiu, viskas labai gerai, toks va penktadienis. Sesė, sakė, man labai tinka va tokio šviesos spalvos, nes visai juodai rengas, sakė, labai gražu. Ir šviesiai, ir kitaip. Jo, tai vis tiek valgau, kol neatšalo ir keliauju hamburgą, oras šūdinas, akiniai aplyja. Netgi nuo mokėjimo su kortelė per langelį. Žodžiu, tai ką, skanus. Man širdis verkia mažinį valgyti, ypač tokia, kur yra realiai tobulai išvari. Bet ką darysi, nu, BMW restoranas atsidarė. Bulvytės su majonezu. Jo, tik išjungu šildymą, bet žiūrėkit, oras pragedrėjo, nes aš iš tikrųjų dabar, kai važiavau, tai buvo žiūrį sunku važiuoti lyjo, bele kaip. Ir va, kaip man pasisekė. O ta pumpkin spice, tai nežinau, bet cukraus bent jau, tai nėra kažkas labai. Nėra labai žiūri skani, žinokit. Gal cukraus trūksta. Tokia karti. Nu, kava yra karti, nežinau. Tai ką, tikslas pasiektas, kiek valandų? 14:09. Super, super, super. Turiu pakankamai laiko, galėsiu ramiai pasižiūrėti. Biškis savo, biškis dovanų. Tai žodžiu, apsipirkau, bet parodysiu vėliau visą savo šitą savo apsipirkimą, dėl to, kad čia yra ir dovanų mamai ir sesiai labai daug, ir man, žinoma, aš esu kaip grinsas, kai dovanų, ir labai kas nors patinka, tai sakai, žinai, kam patiktų šitą dovaną kalėdų, man.
Tai žodžiu, čia yra visko, tai dabar dar nerodau, nes iš tikrųjų galbūt apsikeisim iš kelių anksčiau dovanom, kaip ir mes su draugu, nes mano sesiai reikia tų dovanų jau dabar. Turiu menį, kad noriu tos dalykus naudoti, kuriuos sakė, kad reikia. Tai galvoju, gal jau neužilgai ir apsikeisiu, mama lygiai taip pat bus jame ankstyvos kalėdos. O draugui pirksiu, jau irgi sugalvojau, ką galiu pasakyti, nes lietuviškai nesupranta, tai aš noriu nupirkti. O žiūrėkit, kaip įdomiai toks važiuoja krautuvas, nesumačius. Aš jam noriu nupirkti iš tikrųjų prieskonių rinkinį, prieskonių arba tokių aliejų. Jūs matyt, kaip jis gamina ir aš nenoriu, kad jis gamintųsi tiesiog supermarketo prieskoniais. Tai ieškosiu tokio gražaus rinkinuko kokio nors į virtuvę pasistatyti. Nu, kaip man dabar sutalpinti? Alo? Kaip sutalpinti? O, dieve, tai reikės ką nors sugalvoti. Tai ką, čia tikriausiai bus mano kalėdų eglutė. Nežinau, gal vėliau dar kokį tokį nusipirksiu, bet jau bent jau šito tai tikrai irgi užtektų mano. Ir paskui pasodinčiau savo sodą, nes man labai gaila tų nukirstų, žiauriai gaila. Nu va, kaip matom, šitą spalvą labai in. Jo, paskutiniai vakaro saulės spinduliai, pusė penkių. Aš buvau H&M ir parodysiu dabar, ką aš ten tik radau. Iš tikrųjų, mano idėja buvo sesiai nupirkti kai ką, tiksliau ką nors, nes dar kol kas neuždirba pilno atlyginimo, uždirba tik minimumą. Tai kažkaip aš noriu jai biškį nupirkti ką nors ir padovanoti. Jau čia ale su kalėdom, bet aš jau anksčiau padovanosiu, tai žodžiu, tuo momentu, kai bus šitas vlogas jau online, jinai jau turės tos daiktus, tai žodžiu ir parodysiu. Bet kaip sakiau, aš esu grinčias, kuris eina per parduotuvę, pirk dovanų ir savo viską prisipirka. Tai supirkau savo batus. Va, tokie batai, labai fainai ant kojos atrodė. Kainavo 39 eurus, 40 išmera. Taip pat nusipirkau savo. Tokia va, už 10 eurų, M-dydžio toks va marškinėlis su ACDC. Žinot, prie ko aš sugalvojau, prie aukšto liemenio sijono aukšto liemenio ir violetinio lūpdažio. Turėtų žiauriai gerai žiūrėtis. Ir, pavyzdžiui, tas violetinis megztinis irgi gali būti tema. Toliau, namam. Nes, kaip matėt, mano namų rūbai yra žiauriai nesuderinti, belė kokie, ir aš noriu pabiškuti juos daugiau suderinti. Čia iš vyrų skyriaus. M už 6 eurus, toks va bluzonas, nežinau, čia tas track life, ne prie ko, bet čia yra namam grinai, toks lounge, chill, vyriškas bluzonas. Toliau sesiai. Sesiai paėmiau megztinį, kainavo jisai 24 eurus, paėmiau M dydžio, jinai šiaip yra SXS, bet norėjau tokio oversized, kad jie būtų tiesiog po paltais. Nes jinai mano ten kažkokį seną nešojo, kurį aš namuose nešodavau, sakau, jezu, aš tau nupirksiu ką nors. Tai žodžiu, va toks labai labai minkštas, fainas megztinis. Bus tiesiog atėjimui darbo, nes daugiau nelabai yra kur eit. Aš tai bent dar filmuojos, man dar yra kur užsidėti šmutkės. Toliau irgi sesiai paėmiau, jinai yra NASA's fanė. NASA's astronautikos žvaigždžių ir panašiai. Tai radau vyrų skyrių, kainavo 11 eurų. XS'o dydžio. Vyrų, toksai va bomberis. Va. Žiauriai patiko, galvau ir savo pasimti, bet galvau, jeigu jau norėsiu, aš pasiskolinsiu iš jos. Nes nukam dviejų tokių pačių, tai galima ir pasiskolinti, jeigu tarkim kažkur labai norėčiau su jo išeiti pavasarį, tai čia tokia pavasarinė statyka, bet jei žinau, kad labai labai patiks, toliau savo namam už 15 esu dydžio vyrų skyriaus šitos treninės kelnės. Čia vėlgi aš apie jas žinau iš šio neletės vlogų. Ir, nu, man gražu tokias kelnes po namus, tai tokios storas, tai čia bus ir man, kad pagaliau išėjau iš tų visų rūžavų treningiukų. Ir taip pat čia buvo rinkinys. Pasėmiau L dydžio, nes tik toks ir ta buvo, man atrodo, paskutinis už 19 eurų. Toks va bluzonas, parašyta Sunshine and Good Feelings. Tokios atspalvos ir derančios prie jo
tokios va kelnes, jos tiesiog buvo ne tik kad kelnes, bet timpos. Kadangi yra oversize šitas bluzonas, tai tos timpos visai gerai po ilgų mano bluzonų. Ir tokie buvo mano namų lounge dalykai. Aš galvoju vieną komplektą čia pas draugą reikės palikti ir vieną namo prisivežti. Aš turiu ir daugiau tam komplektų visur dabar, visose namuose po biškį. Bet galvoju, nu taip, kad po truputėlį įvesti biškį normalesnį aprangą namuose, nes kaip žinom, namuose teks būti dar ilgai mums visiems. Ir bet aš čia dabar ir apsišopinau. Aš tikrai norėjau mėgstinį sesiai nupirkti. Kaip visada, ai karoti dzin man. Jo, ir batys labai džiaugiuosi, tai... batys labai džiaugiuosi, labai visai patogus ir va bus man, aš sakau, aš dabar tokiais laikais, kai nėra kur rengtis outfitų, džiaugiuosi, kad aš rodau viską per, dabar man viską filmuoju ir fotkinu, dėl to, kad bent yra proga kažkur, nes aš nežinau, aš sakau, man šmutkės kartais yra vienintelis džiaugsmas, būna tokių dienų, kur yra vienintelis džiaugsmas, nes visa kita mane nervina. O dabar varau pas draugą iki darbo. Nes jisai kažkokį turi ten garso sistemą, kurią nori gal man atiduoti, nes jiem ten nebereikia ir pakvietė mane užeiti. Jie šiaip daro ten home office, kai kurie žmonės dirba biure, kai kurie home office. Jisai dabar vienas biure sakė, tai dabar sakė man ateiti, tiksliau atvažiuoti su mašina. Jo, tai aš važiuoju pasižiūrėti, dabar parodysiu, kur aš važiuosiu. Va, į šitą dangoraižiuką, kur paukščiai dabar praskrido. Ir jie ten, man atrodo, 9 aukšte ar kažkur yra turit biurus, tai va, tas varau. Bist du das? Ja, das ist das Ding hier. Was? Sauber. Ach so, das meinst du. Und du brauchst das nicht? Deine Kacke? Ja. Wie cool, ich wollte den Ausblick sehen. Bin nicht so jeden Tag wie ihr hier. Mit Heißluftfritteuse. Okay. Das sind zwar quasi, also da wird die Luft abgesaugt aus dem Ding. Ja. Dadurch kannst du Fleisch schneller garen und so ein Hähnchen. Habt bald keine Angst, wir haben uns Das ist halt voll geil, es wird auch dunkel, während du so ein Dorf. Tai labas rytas iš šeštadienio. Oras yra tragiškai, žiauriai vėjuota ir šalta, nežinau kaip su mano fotosesija. Ir linojo, ir jutiminė temperatūra yra 0 laipsnių, reali yra 5, tai aš neįsivizuoju. Jo, tai vakar tiesiog iškėrėm karšto vyno dubitelis dviesi. Šiandien, nu šiaip visai anksti nuėjo mėgoti, kokia 11, atsikėliau 8, tai išsimėgau. Ir dabar čia čilino šios. Ano, tai va tiek mano tos ir fotosesijos. Jo, čilinom šiandien žiūrėtų, aš sumaudžiu dabar ką tik toj pusryčiausim. Standartiškai pusryčiausiai bandelę skrūdintą, su viena būna su mėsyte ir kita su sūru. Čia yra tokia standartiškai vokiškai pusryčiai. Jo, tai dabar pavalgysim, tada aš pasidažysiu. Man reikia iš tikrųjų paso nuotraukos, žiūrėčiau, man taip išbėrė nuo nervų jaučiu. Tokie stresiniai spogai. 100 metų aš tokių dalykų neturėjau. Nes šitoje vietoje iš vis, aš nežinau, kaukė čia visur būna, o čia neprikovė vapšė. Čia nieko, o čia... Jo, tai toks nevirus oras, nei pavalgyt, kur išeisi, tai reikės kažką gamintis. Ir mano mama atvažiuos, labai norėjau susitikti, tai atvarysiu iki prekybos centro. Man dar reikia biškį keletą namų ruošos tokių priemonių nusipirkti, nes pasibaigė. Tai parodysiu viską. Nu ką, išėjau lauką. Jėzau, kaip šalta. Jo, toks oras, tai tikrai nepasveikščiavam. Tai, nežinau, susitiksim prekybos centre. Stogo pasifotinsim, gal visi, kai nuvažiuosim prie tą ežerą. Matysiu, nes fotkai tai man reik. Jo, ir dar iš tikrųjų maisto apsipirk, man iškis šiandien po to vyno. Man nieko, aš super gyvybinga. Visi iš pradžių sako, aš kartu varysiu.
Nors man norėjo kartu varyti, su manimi mama susitikti. Bet visiškai pachmeliukas pribaigė gulint sofas miegą. Sako, aš noriu kartu nuvaryti, bet aš sako, negaliu pakelti iš lovos. Va, 10 metų vyresnis jau kitaip veikia tas vienas gliuvaino butelys. Jo, tai aš kažką maisto nupirksiu. Sakau, tai gal pasakyk, ko tu nori. Sako, nežinau, nuspręsk tu. Dabar turiu dar nuspręsti, ką valgysim, bet jau kai nupirksiu, tai aišku, įgamins. Tai žodžiu, gerai yra. Jo, varu mašiną žiauri, šalta, žiauri. Ir ką nors vis tiek reikia iš to išspausti, ne? Mama sakė, pasimt vienas prie tokio palto, kitas prie mano tokio rožinį šviesaus palto. Čia nei karštas, nu, faini. Nei glamžiausi. Dabar yra 25% viskam. Tai va, kiek ir te kainuos. Praeitą kartą palikau tokį šokoladą ir jį suvalgė man, nors nevalgo balto šokolado iš vis, tai dabar nupirkau aš 4. Kad dar, ir dar labai dėvino tokius tiktakus, tai irgi nupirkau. Paėmiau vištos, didelį tokią marinuotą vištą, tokių pomidorų. Ir va, vištą, kad nereiktų daug kažko daryti. Nieko ypatingo čia nusipirkau porą muilų tokių gabalinių, dėl to, kad vyrti blenderį su jais plaunu. Ir va tos pagaliukų su popieriniu šituo. Wie schmeckt mein Popcorn? Ich glaube. Und schmeckt ja gut. Probieren wir es ein bisschen rein. Thymian mit drin sein. Ich nehme heute mal das. Okay. Das Gute. Das gute Aldi für 1 Euro. Nein, 60 Cent Penny. Ach so. Oh. Nur das Beste. Mhm. Labas iš sekmadienio, aš taip labai paprastai atrodau, parvažiavau į savo regioną, bet varysiu pasivaikščiot. Radau, tiesiog nužiūrėjau mepsose, žiūrėjau, kas būtų dar įdomesnė aplinkiniuose kaimuose, nes jau mano tie miškai atsibodo. Tai radau biškį kitur, kur pasivaikščiot, ir čia belikiek žmonių iš tikrųjų, belikiek mašinų priparkuoto ir senukai vaikšto. Sakau, nu, blemba, įsiu čia į miškus kažkur vaikščiot. Bet pasižiūrėsim, neina ten toliau privažiuoti, nes keliai blogi, tai dabar iki mano norimos vietos yra 2 km. Nu, man minimum reikia valandą pasivaikščioti, tada bus gerai. Žodžiu, labai vėl ramus, fainas savaitgalis, vakar aš buvau su mama susitikus, apsipirkau, pavalgėm paskui su draugu. Čilinom, žiūrėjau filmus, jisai jau mėgojo. Šiandien vėl čilinom, tai žodžiu, labai fainai, kitą savaitę bus žiaurinė. Tai dabar šiandien noriu dar iški gamtos įkvėpti. Jo, tai ką, einu viški lupas, reikia prasitepti su kokiu nors balzamu, čia nieko neturiu. Ir keliauju į kelią. Va, čia dar išmašinos, va taip. Ir čia pilna priparkuota. Aš gal būsiu viena. Pasak navigacijos dabar yra 3 km iš tą pusę. Galima, šiaip navigacija rodė, kad čia važiuoti galima, bet iš tikrųjų negalima, nes yra
tiesiog net varteliai, kaip pasakyti, ne varteliai, bet užblokuota, tai nežinau, kaip čia galvoju, kad aš pravažiuosiu. Pilna žmonių, nu, aišku, sekmadienis, daugiau nėra kur eiti, nei pavalgyti, nei nieko, belieka tik į miškus varyti. Jo, tai pasiėmau, čia irgi toks lankstinukas, visokios vietos, čia yra realiai mano aplinkiniai rajonai, tai bus labai gerai pasižiūrėti, ko dar čia būna. Tai labai fainai, oras super. Čia yra dar tokių šalutinių keliukų, bet čia kartais pagrindinių. Pažiūrėsim, kur nuves. Neblogą vietą žinosiu, kur galima atvažiuoti pasivaikščioti. Nes jau sakiau prie manęs, jau man taip nuobodo. 100 kartų tą viskas išvaikščioti, nors naujo miško. Šiakas kaip gražu. Labai džiaugiuosi, kad čia tvariu. Super. Negyvi medžiai, spėjimas. Kadangi labai labai linkia padavinėti teismus yra žmonės Vokietijoje. Tai čia yra ekstra spėjimas, kad pats prisiėmi riziką per šitą kelią eiti. Ir tada negali paduoti teismą, jeigu užkristų medis ant galvos. Oi, oi. Lietuvoje tokių nepamatysi dalykų. Visą laiką eini ant savo rizikos. Na. Kur čia tam yra medžiai? Bet kur realiai miškė gali medis ant galvos užkristi? Kur jis gali neužkristi? Visur gali. Plyta gali ir stogas ant galvos užkristi. Ir medis. Ir konkorėris ir varveklis. Bet čia labai atsargiai su šituo. Jo. Dabar sakysi dėl saugumo, bet iš tikrųjų, nu va, šeima su vaikais. Visur yra žmonių. Nežinau, kaip čia darbo diena. Čia prieš man irgi žmonės jau porelė. Tai realiai, nežinau, nu, nėra to nesaugumo jausmo, kad čia nesaugiai jaustumės. Aš labai tikiuosi, kad nepradės lyti, nes aš neturiu skėčio. Kokio senumo medis. Kokio dydžio šis. Palyginus. Kaip jau trobelė nebloga. Ką tik mačiau, kaip medis nulūžo, bet miške gal nenufilmavo. Ir čia yra tavo apžvalgos bokštelis. Bet kažkoks atrodo apleistas visai. Nu va, toks vaizdas. Vienai. Mano meditacijos vieta. Jau beveik parėjau lyg mašinos. Radau tokį saliuką fainą. Žiūrėkit, rožas tai žydė pas mane. Štai mano. Jo, nieko nekomentuojam, gerai. Susinešiau viską iš mašinos. Gavau aš nuo draugo, tiksliau šio darbo, jiem ten nebereikėjo tokio va garso kolonėlio. Tai sakė pasižiūrėti, kurie pasidėti. Čia, nu, muzika, jeigu būtų koks baliukas kada nors pas mane. Tai labai visai. Labai visai būtų fainai. Tiesiog su USB, man atrodo, valdoma. Galima tiesiog paimti telefoną ir groja. Tai dabar kepu aš varškės apkepą. Parodysiu, kai iškeps. Ir čia šiek tiek Lidlen apsipirkau. Tai tokie du jogurtai pirmadienio ir antradienio pusryčiams. Taip pat man reikėjo žolelių, nes jos pasibaigė. Pistacijos sūdytos. Ir trys tokie patkeliai. Ačiū, kas pasakėt, kad Vokietijoje yra manų ir jo vadinasi grįs. Čia tokia elemanų košė, man atrodo, jie dar labiau susmulkinta yra. Bet vieną jau pakiuką įpyliau į varškės apkepą. Taip pasiėmiu iš viso tris, jeigu kada daryčiau va toks apkepus. Ir šiaip, gal reikės ir tą košę pabandyti. O aš paravaikščiau 1,5 valandos miške, nuėjau 6 km.
Ir dabar esu beveik kaip išalkus, kol dar tas apkė pasiškeps, tai turiu čia tokią Lidlą labai labai skamnio šitos bandelės su oboliais, nerealiai. Ir čia buvau biškai pasidžiavinus mėtų, tų, kurią pirkau praeitą savaitę, palikau tiesiog ant rankšluostinio popieriaus pasidžiavinau ir dabar užsipyliau bus man arbatą. Dabar pasižiūrėjau ir iš tikro šiandien aš nuėjau 7 km teisybės dėlį ir norėjau paparodyti kilimėlį, čia dar reikia toks ištraukti plastikinius tos šudukus. Čia pirkau IKEA, visą IKEA's holą, viską, ką aš IKEA'ai nusipirkau. Kalėdiško tai parodysiu aš jau per vlogmas. Užsiprenumeruokit mane, kad matytumėte vlogmas. O čia dabar aš jau patiesiu, čia yra mano batam, kai aš va taip grįžtu, kad tų nešvarių taip nedėt ant grindų. Ir prisikau, pažiūrėkit, tokių šuduku, o aš labai negaliu pakęsti, kad grindis nešvarios. Tai aš tokį tiesiog paklausiu ten. Nu ką, apkepas iškepė, pažiūrėsim kaip viduje, nes jisai būna labai šlapęs, tai aš jau rinkus kažkai jau palgyt, kad šiek tiek apskrūsti, nes vis visą laiką būna žiauriai drėgnas. Tai dar šiek tiek naujų pirkinių, tai reikėjo man tuliko valiklio ir baigėsi man tas pienelis dušo ir tų kriauklių valymo. Aš tikrai labiausiai mėgstu būtent tą baltą cifą, bet galvoju šį kartą pasimsiu kažkokią natūralesnę alternatyvą, kad tiek nesinuodyti su tais balikliais, tai tokio va citrus aš froš ir šitą esu jau turėjusi. Visai nieko, nors man patinka tie cheminiai labiau, bet kaip sakau, nu, nesinori to kvapuoti. Ir čia yra šiaip iš tikrųjų skalbinių, man atrodo, jos skalbinių šitas dalykas. Aš tikiuosi jais perkirpt, nes man reikia surišti savo tas smilgas žiemojimui, jas jų reikia tiesiog, nu, surišti jas peržiemojimui, kad nepatektų vandens. Tikiuosi šiais jį sukarpyti, nu, turėtų šiais su dideliam žirkliam. Čia mano mama nupirko mano sesiai tą savaiminį įdegį. Sakė, gera sudėtis, sesė patikrino. Jeigu jai patiks, gal ir aš nusipirksiu. Ir buvau only. 27 eurus išleidau. Pasėmiau va tokį, jau rodžiau. Čia yra toksai, na, dabar šitą aš visoje vienodė atrodo. Tokie golfukai. Nu, žiauriai man jo patiko, buvo išpardavimai. Tai, žodžiu, šiaip 18 eurų, bet, nu, pasėmiau. Žiauriai fine. Žodžiu, perkausi namuose, skalbiniai, grindis, daiktus susirušiau, susinešiau ten, kur reikia. Ir aš atsisveikinsiu šitam vlogę, nes jau dabar sudėjau su klipu, žiūriu, valanda gavos. Nors tik tais pusę savaitės filmavau. Tai žodžiu, neišeis man po vieną video savaitę daryti, gausis daugiau. Jo, tai ką, ačiū, kad žiūrėt. Nepamirškit užsiprenumeruoti ir įsijungti pranešimo, nes, kaip jau sakiau, bus vlogmas, bus daug video, kad nieko nepraleistumėt. Užsiprenumeruokit Instagram, Instagramo vardas būna video pradžioje parašytas. Ir, jo, kad nieko nepraleistumėt. Tai ką, susitiksim vėl, manau, labai greitai. Ačiū už komentarus, už laikus, labai labai malonu, labai motyvuoja kurti. Tai jeigu tik tų klausimų, rašykit, klauskit ir iki kito karto. Ate.